Sveiki, šiandieną parodysiu, kaip užpildyti QT arba lietuviškai K10 priedą prie deklaracijos. Pirmas variantas, kai dividendai yra 0. Į pirmą eilutę įrašome žmogaus turėtų akcijų skaičių. Į antrą eilutę įrašome bendrą visos įmonės akcijų skaičių. Ir čia įrašome 0, nes jokių dividendų nebuvo išmokėta. Toliau spaudžiam sparą, tilboką. Įeidami į šauktuką pažymėtą langą, spaudžiam sumierą. Toliau sparą. Ir tilboką. Deklaracija atlikta. Antras variantas, kai dividendai yra 100 000 kronų. Šiuo atveju žmogus valdo 100% visos įmonės akcijų, jų yra 500. Tad į pirmą eilutę įrašome 500, į antrą eilutę įrašom 500, 100 000 tai išmokėtų dividendų suma. Spara, tilboka, įeiname į A-Klart eilutę. Tada spaudžiame sumierą. Gauname išskaičiavimą, kuris bus įrašyta į deklaracijos 7,2 eilutę. Spara, tilboka. Priedas užpildytas. Patikrina bendroje deklaracijoje, ar skaičiai atitinka užpildytus. Viskas atitinka. Primenu, kiekvienas atvejis unikalus. Pildydami deklaraciją naudokite tik tai savo duomenis. Ačiū, kad žiūrėjote.